Високо Іра. Іра і рижу. Іра рижа сюра. Чижикас. Високо Іра. Іра рижа. Високо Іра. Іра рижа сюра. Чижикас. Патічом, стоп! Čiuliadu, aš tik vienas galiu čiažinėti, nes aš pats geriausias. Štai, aš ir taip moku, ir šitaip, ir dar kitaip. Oi, a, oi, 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 oi. Gaila vargšelio, su patyčiom pat savo koją pakišo. Brolis labai myli savo sesę. Ji yra akla. Sesė dažnai pasilieka namuose viena ir laukia savo brolio, kuris dirba gaisrininku. Neatsargus elgesys su ugnimi ir štai gaisras, kas išgelbės vargšę mergaitę. Laimei brolis suskubo laiku ir užgesino gaisrą. Tai pavoksiu laimės deimantą. Aš vykstu į nusikaltimo vietą. Kas čia, policija? Mes netoleruojame vagių. Velnavos, pridirbo nelabieji. Reik varyti jos iš mūsų žemės. Žinau, kur velnio duobė yra. Kuris aukojasi? Turiu ir ginklą prieš juos. Netoleruosim velnavos.